Prabanga, komfortas, stilius, kokybė, ko gero tai yra žodžiai, kurias norėtųsi vartoti, jau iš pirmo žvilgsnio pamačius antros kartos Audi A7. Ir pirmasis modelis buvo iš tikrųjų pasisekęs ir mūsų gatvėse matomas pakankamai dažnai. Ko verta antroji karta, mes šiandien ir išsiaiškinsim. O šiandien mūsų išbandoma Audi A7 yra pagaminta 2019 metais. Po kapotu 3 litrų darbinio turio dyzelinis variklis, generuojantis 286 arklio galias, varantis ratai visi, pavarų dėžė automatinė, o į aplinką išmetamas CO2 netoks ir didelis, vos 152 gramai vienam kilometrui. Ką truputėlį minėjau pradžioje, tai yra antrosios kartos Audi A7. Pirmoji karta pasirodė dar 2011 metais ir buvo gaminama 7 metus iki pat 2018, kuomet pasirodė štai ši antroji karta, kurią ir iki šiol naują galite įsigyti pardavimo vietose. Na, o ieškodami Audi A7 sau, jie galėtume turėti su 8 skirtingą galią turinčiais varikliais. Pats silpniausias 2 litrų darbinio turio dyzelis su vos 204 arklio galiomis, tuo tarpu pats galingiausias bus 2 litrų darbinio turio benzinas kombinuotas su plug-in hibridinė sistema, kartu galintis sugeneruoti net 367 arklio galias. O apskritai variklių gamoje rasi tiek benzinų, tiek dyzelių, tiek plug-in hibridų, tiek ir mild hybrid sistemas turinčių automobilių. Nu, jeigu nori tokio automobilio ir kad jis būtų ypatingai galingas, tai reikia žiūrėti, kad prie modelio pavadinimo būtų ne raidė A, o raidės RS. Audi RS7 galingiausiai savo versijai, kuri yra apdovanota 4 litrų turbininių benzininių variklių, gali generuoti įspūdingas 630 arklio galių. Nu, pasakęs, kad automobilis saugus, turbūt nenustebinsiu nieko. Euro NCAP atliktose saugumo testuose 2018 metais šis modelis pelnė visas 5 saugumo žvaigždutės iš 5. Na, autoplus.lt portale šių apynaujų automobilių nėra ypatingai daug, tačiau šiuo metu galima rasti tiek benzinų, tiek dyzelių, tiek ir plug-in hibridų. Klasiškai ir agresyviai. Taip norėtųsi sakyti, kad atrodo šitos Audi A7 kėblas. Ir ko gero agresyvumo daugiausiai prideda būtent juoda spalva ir tai, kad čia nėra jokių absoliučiai chromo detalių. Iš atskirų detalių mane labiausiai žavi šitie siauri žibintai, kurie atrakinant automobilį sušoka labai gražų šokį ir šitos milžiniškos nestandartinės formos grotelės. Na, o žiūrint iš šono, puikiai pasimato gražus ir didelis toks Grand Coupe kėblas. Automobilis labai ilgas, jo ilgis 4 metrai 97 cm, tačiau nuo žemės jis pakilės netiek jau ir daug, vos 11 cm su standartinė važiuoklė, bet prie to dar prieisim. Detalių čia daug nėra, originalus 21 colio ratlankiai, su kurio komfortas nelabai dinksta, bet prieisim ir prie to. Na ir toliau turim tamsius, kaip ir pats automobilis langus. Na, o gale nuostabų automobilio dizainą kuria pakilantis spoileris, nei vieno duslintuvo, nes geriau nieko negu netikri, ir nuostabus lediniai žibintai, kurie susijungia kartu per visą bagažinės ilgį ir... atrakinant jokio šokio nesušoka. Įsėdus su vidu, pradėkime nuo garso, su kurio automobilis jūs pasitinka. Nuo garso iki detalių, iki vaizdo, viskas čia kvepia prabanga. Man labai patinka spalvinė gama. Juodos lubos, juoda centrinė konsolė, juodos sėdynės, na ir aišku, keletas sidabrinių apdailų, kurios bendram vaizdui tikrai nekenkia. Bet aišku, apart vaizdo mes dar turim pasižiūrėti ir į medžiagų kokybę. Tai tos vietos, kur dedu alkūnės, ypatingai minkštos. Čia, ko gero, minkščiausia centrinė konsolė, kurią esu čiupinėjęs paskutiniu metu. Čia visiškai normalu, kad yra pakankamai tokios kietesnės medžiagos. Mane tik nustebino, kad šioje vietoje yra tokia labai labai kieta plasmasė. Bet tikėkime, kad per laiką traškėti nepradės. Pažiūrėkime, kaip vidurys. Na, yra keli maži garseliai, bet iš esmės čia viskas surinkta labai gerai. Automobilio dizaine yra ir dar vienas įdomus elementas. Jeigu atkreiptume dėmesį iš tai šios apdailos formą ir ant vairo esančios aplink Audi ženkliuko apdailos formą, pastebėtumėt, kad jų formos yra identiškos priekinių grotelių formai. Na, apie sėdynės galiu pasakyti tik labai daug gero.
ką minėjau kalbėdamas apie interjerą pradžioje, visų pirma, jos labai gražios, prilaiko iš šonų, minkštos, bet ne per minkštos, tikrai patogios, prasilgina, kur galės susidėti šuns plaukus ar savo trupinius, bet kokiu atveju sėdėti bus patogiau, šildomas, valdomas elektra, vairuotojas sėdynė turi atmintį, čia yra daugybė vietos, kiek galiu atsislinkti atgal, nežinau, žmogus virš 2 metrų čia tikrai jausis patogiai, atsislinkau sėdynę iki pat galo, tai pasiekiu pedalus, aišku, bet taip vairuoti nesugebėčiau, nežinau, neturiu ką pridurti, situacija su sėdynėm tiesiog puikiai. Na, štai čia per vidurį turim net 2 ekranus. Vienas skirtas multimedijai, kitas klimato kontroliai. Pradėkime nuo pradžių. Tai multimedijos ekranas, pasiruoškit, vėl girsiu. Puikios raiškos, vizualizacijos, labai gražaus dizaino, veikia ypatingai greit. Žiūrėkit, paslenku, įvyksta, grįžtu, įvyksta, paspaudžiu, įjungia, grįžtu, įjungia. Net galiu įjungti navigaciją ir jį įsijungia iš karto. Tai būna labai, labai, labai retame automobilyje. Tai noriu už tą net padėkoti Audi. Čia yra Apple CarPlay, Android Auto sistemos, Bluetooth telefono sąsaja, kaip minėjau, navigacija, daugybė įvairiausių nustatymų ir iš esmės viskas, ko jums tik tai prireiks. O kuo šita multimedija išsiskiria iš kitų? Tai dažniausiai, na, mes turim įprastą multimediją, imkim Volkswagen, Toyota ar netgi BMW automobilį, paliečiam ekraną ir įvyksta ta funkcija. Bet jeigu mes būsim nusisukę, mes nežinosim, ar tai įvyko. Tuo tarpu čia, klausykit. Yra tam tikras nedidelis klik, kada ekranas lengvai suvibruoja, plus yra garsas, kuomet jūs net nusisukė į šoną ir paspaudė, na, žinau, kad kažkas įvyko. Labai, labai gera multimedija. Vaizdas per galinio vaizdo kamerą taip pat yra, aišku, kokybiškas, raiška gera, matomas pakankamai platus kampas, sukiojant vairą į vieną ar kitą pusę, sukiojas linijos, kurios padės jums parkuotis, taip pat turime tiek priekį, tiek gale parkavimo įtiklius, o vienas geriausių elementų, jeigu nieko nebesimato per galinio vaizdo kamerą, poros mygtukų paspaudimu ją galima tiesiog nuplauti. Na, o klimato kontrolės ekranas veikia lygiai taip pat, labai greit, turi atsaką vibracijos ir tą patį kliką, apie kurį kalbėjau anksčiau. Iš esmės, valdymas pakankamai paprastas ir jeigu lygintume su kitais automobiliais, kurių klimato kontrolių valdymas yra perkeltas į multimediją, tai čia viskas yra labai gerai. Jeigu reiktų lyginti su įprastais ratukais, galbūt ratukui ir būtų patogiau, na, bet čia buvo taikoma ko gero daug į dizainą ir naujas technologijas. Tai man atrodo, kad bandymas labai vykęs. Dar viena įdomi funkcija, kurią noriu paminėti, tai jeigu pavyzdžiui norit į navigaciją įvesti, kur važiuosit, galite tą daryti įprastai su kuverti klaviatūra, arba galite daryti linksmiau. Klimato kontrolės ekranas virsta jūsų popieriaus lapu, kuriame tiesiog galite rašyti raides. Pavyzdžiui, jeigu mes važiuojam į Trakų gatvę. T. A. A. K. U. Trakų street. Ar tai patogiau? Ne. Ar taip linksmiau? Tikrai taip. Vairuotojų rodmenys žinoma, kad yra skaitmeniniai ir mano asmeninė nuomonė tai yra ko gero vienas geriausių skaitmeninių vairuotojų ekranų, kokį šiuo metu galima būtų gauti rinkoje. Gal ne paskutinių metų automobiliuose, bet bent jau 19-20, tai tikrai. Čia galite pasirinkti tachometrų ir spidometro dydį, galite persigelti navigaciją, yra keletas vizualizacijų, daugybė nustatymų, kurios net nesigilinsiu ir viskas veikia labai greit ir yra labai puikios raiškos. Na, aišku, valdomo multifunkcinio vairo pagalba, vienoje pusėje valdomo multimedija, kitoje pusėje borto kompiuteris, o štai čia už vairo slepiasi ir adaptyvaus autopiloto rankinėlė. Šitoje vietoje noriu pasidžiaugti, kad mygtukai nėra lietimui ar braukimui jautrus, tai yra paprasti fiziniai mygtukai, kuriais naudotis lengva. Pats vairas, aišku, šildomas, apsiūtas soda, malonus lietimui ir labai gražus. O dabar dėtuvės. Tai duryse turim po tokią sąlyginai vidutinę dydžio vietą įsidėti butelį ir truputėlį vietas kasdien vežiojamam daiktam. Tie, kas žiūri mūsų apžvalgas, žino, kad mano mėgstamiausia dėtuvė yra kairiai vairo pusė. Šį kartą jį yra ir jį yra kosminio dydžio, aš to jums parodysiu, dėtuvė yra va tokio gylio. Tai čia susikrausit viską, net šitos dėtuvės pagrindinės, ko gero, nereikės. Turim 2 puodelių laikiklius, prie kurių yra 12 voltų jungtis. Štai čia porankį turim labai labai mažai vietos pasidėti mažam daikčiukui, plus vietą įsidėti telefonui su bevėlio pakrovimo funkcija. Čia turim ir porą USB. Tada turim vieną tokią iš tikrųjų solidaus dydžio dėtuvę štai čia. Ir viskas, dėtuvės prieky baigėsi.
Na, dabar atsėdau į galą ir sėdžiu kaip visuomet pats už savęs taip, kaip vairuoju. Taigi, matot, mano kojom vietos žiauriai daug. Aišku, dėl kupė tipo kėbulo mano galvai vietos mažiau, bet ko gero dar kokį pusę centimetro lieka. Tai žmonės iki 1,85 m turėtų jaustis patogiai. Turim porankį, sudėtuvėlę ir vieta, kur galėtų būti padėlių laikikliai, jeigu pirmasis automobilio pirkėjas būtų sumokėjęs truputėlį daugiau. Isofix sėdynės vaikiškos tvirtinimus su dangteliais, kurios taip pat pamestume. Toliau turim po kišenėlę už kiekvienos sėdynės. Trečią ir ketvirtą klimato kontrolės zonas, kurios labai maloniai ir labai patogiai reguliuoja lietimų jautriomis vietomis. 12 voltų jungti. Milžinišką transmisijos tunelį, per kurį pabandysiu perlipti. Nu, čia jau vidury sėdėti nebepatogu, nes ko gero vidurinė sėdynė yra šiek tiek pakelta, tai man jau reikia sėdėti susilenkus. Tai trysia važiuoja tikrai nenorėčiau. Nu, o langas prasidaro truputį. Bagžinės talpa 535 litrai, lyginant su konkurentais, kaip BMW 8, kuris turi 420, Mercedes-Benz LS turi 520 litrų, tai šitas yra, kaip ir sakykime, toks labiau prie lyderių. Bagžinė negili, neaukšta, bet labai labai ilga, tai tam tikrus didelius krovinius bus galima įdėti. Dugnas dvigubas, čia galima sutalpinti netgi atsarginį ratą, turim 4 tvirtinimus sunkiam kroviniui, 1,12 voltų jungti. Porą pirkiniams skirtų kabliukų, bet jie yra pakankamai žemai, tai tie pirkiniai ko gero vis tiek gulės ant žemės. Viena tokia tinklinė dėtuvėlė štai čia ir aišku turim atsilenkiančias sėdynės. Sėdynėm atsilenkus, dugnas tampa visiškai lygus ir ko gero net labai didelis žmogus galėtų čia pakankamai patogiai pasnausti. Tai išvažiavusi kelią gal pradėkime pokalbį nuo valdymo, kuris, na, nėra jau toks tikslus ir nėra automobilis toks ypatingai standus. Visgi jisai didelis, platus ir truputėlį turi vangumo, o nori, nenori fizikos dėsniai padaro savo. Važiuojant dideliu greičiu, vingiuotu keliuku ar staigiau sukantį posūkį, kartais gali atsirasti toks nedidelis neužtikrintumo jausmas. Bet tą turbūt pajaus tik tai, na, jautrus vairuotojas, paprastam vartotojui tai nebus jokia problema. O tam, kad tokį didelį automobilį būtų šiek tiek paprasčiau pastatyti į parkavimo vietą, tai važiuojant nedideliu greičiu ir įsukinėjant kažkur, tai automobilio ratai priekiniai pasisuka į vieną pusę, o galiniai pasisuka į priešingą pusę, taip sumažindami pasisukimo spindulį. Tuo tarpu su komfortu situacija visiškai kitokia. Automobilis labai labai minkštas ir net su paprasta važiuoklė ir 21 colio ratlankiais automobilis važiuoja pakankamai komfortiškai. Kelio nelygumai jaučiasi labai labai nestipriai, o važiuojant per gulinčius policininkų smūgis kėbului tikrai netenka. Jeigu nori didesnio komforto, ieškokit Audi A7 su adaptyvia važiuokle. Tuo tarpu, jeigu norit absoliučiai maksimalaus komforto, ieškokit Audi A7 su orine važiuokle. Tokiu atveju važiavimo jausmą pakeis plaukimo jausmas, o užmiesčio kelionės bus nedarbas, o malonumas. Kalbant apie pavarų dėžę, mūsų automobilyje sumontuota 8 pavarų automatinė dėžė, kuri iš esmės važiuojant lėtai, tai veikia puikiai, pavaras jungia sklandžiai ir nejuntamai, bet jeigu man reikia staigiai sustartuoti iš vietos arba jau judant, įvažiuoti į intensyvų eismą, pažiūrėkit, kas vyksta. Aš nuspaudžiu dugną ir tik dabar automobilis pradeda traukti. Tai šitoj vietoj, jeigu kažkur staigiai įlyst norėtume, tai jau tada reiktų gerokai pasiskaičiuoti, ar tikrai spėsti lyst su tokia dėžės reakcija. Bet vėlgi čia, na, retai pasitaikanti problema, nes dažniausiai su to automobiliu norisi plaukti. Fakto dėlį paminėsiu, kad toks automobilis galėtų būti ir su 7 pavarų automatinė dėžė, o mechaninės dėžės šiame modelyje nerasit. Na, štai toks 3 litrų darbinio tūrio dyzelis 100 km Vilniaus mieste ims apie 10 litrų dyzelio. Ir mano galva, tai yra normalus rezultatas, turint omeny, kad automobilis varomas visais ratais, turi automatinę pavarų dėžę, didelį 3 litrų dyzelinį variklį ir aišku tuščia sveria be 102 tonas, kas yra pakankamai didelis svoris. Jeigu norit taupesnio variklio, aišku, visada galite rinktis Audi A7 su 2 litrų darbinio tūrio dyzeliu, tai tikėtina, kad jūsų sandos turėtų siekti, na, maždaug iki 8 litrų mieste. Kalbant apie matomumą, tai priekyje viskas labai gerai. Statramščiai priekiniai siauri, veidrodėliai pakankamai dideli ir apima tikrai daug ploto.
Šitą gal ir būtų galima truputėlį į viršų kilstelt iki maksimalaus matomumo priekį, bet iš esmės situacija nebloga. Galiniai statram šiek tiek storokiai, bet pats langas didelis, bet žodžiu, didelės problemos tikrai nebus. O apie garso izoliaciją galiu pasakyti tiek, ji yra puiki. Na ir kaip visuomet, ar verta pirkti antros kartos Audi A7? Automobilis tikrai labai stilingas tiek išorėje, tiek viduje. Praktiškas, labai labai komfortiškas, tik galėtų būti truputėlį sportiškesnis ir truputėlį pigesnis. Na aišku, be humoro apibendrinant, automobilis yra nuostabus ir išbandyti tikrai tikrai verta, todėl jeigu domina, važiuokit ir pabandykit. O aš kaip visuomet visiems dėkoju, kad žiūrėt, šiandien atsisveikinu ir pasimatysim kitoje apžvalgoje.